Kaip smagu pravėrus langelį, pamojuoti mažytei žvaigždelei, pakalbėti su ja truputėlį ir klausytis gražios pasakėlės. Laida remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Labas vakaras, vaikai, labas vakaras, žemelė, visi augalai ir gyvūnai. Ačiū, mėly klausytojai, kad šį šeštadienio vakarą lygiai pusę aštuonių įsijungėte žinių radiją ir dabar klausotės šios radijo laidelės. Šiandien jūsų laukia nauja rubrika, kurią veda du berniukai. Kviečiu klausytis. Čia vyriškas pokalbis, bet ir mergaitės gali klausytis. Kas gi joms uždraus? Labas vakaras, čia Nojus ir Vidas. Ar tu matei, kad kada nors daug vaikų muštų vienu? Ne, Nojau, nemačiau. O mūsų klasėj tai labai dažnai tai būna. Kokia šio vakaro tema? Berniukai ir gailestingumas. Ar berniukai gali būti gailestingi? Tai aišku, gi visi yra gailestingi, tiesiog dauguma neišreiškia tokių jausmų. Tai tiesa. Bet jeigu, pavyzdžiui, sakykim, labai žmogus vagia ir negailestingas, bet tai vis vien, jeigu jo tenais mylimas šuniukas mirs, vis vien jisai bus, jisai labai gailėsis, kad ten ką nors jam nedavė, verks tikriausiai. Vieną kartą sode aš išėjau maudytis ir kai grįžau, žiurkėnas buvo nebegyvas. O aš maniau, kad kokia katė ar kas nors jį nužudė. O kas buvo toliau? Mes iškasėme duobę ir palaidojame žiurkėną. Šiandien mes kalbame apie gailestingumą. O kas tai yra? Vaikai, atsakykite mums. Atsakykite mums. Gailestis yra, nu, kai susižeidžia vienas vaikas, tai kitas jį paguodžia, kad sako, kad neverk, gal praeis. Gailestingumas, tai kas nors, pavyzdžiui, kam nors nutinka ir, nu, tu tiesiog pagailėjo, nu, ir išgelbėjo, arba, nu, kas panašiai, va taip va, kaip pagailė. Gailestingumas, tai kai kažkas ten kažką muša, kitas apgina. Tai toks jausmas, kai gaila kažkam, va taip pagailė, kad neverktų ten. Nu, pavyzdžiui, kaip tėvai ant kažko, nu, pykstant tavo brolį, tai... Nu, kitas brolis sustoja, nu, jam pasidaro jo gaila. Gailestis yra, kai kas nors, kam nors, nu, nepyksta, atleidžia. Aš tai turiu vėžlį, jo vardas Mikis. Mano vėžlys tai labai mėgsta pienės, bet nemėgsta mėsos, niekada nebuvo ragavęs ir neragauja, bet jis yra stepinis vėžlys. Mano katė labai daug prašo valgyti ir dar turiu šunį, vardu Sindė. Ar gyvūnai turi tokį jausmą kaip gailestį? Aš tai manau, kad taip, bet geras klausimas. O mes paklauskime vaikų. Aš tai manau, kad turi. Dėl to, kad pavyzdžiui, kaip ateini namo, tenais kas nors priimušė ar ką ateini, šopą paglaudžia tenais. Nu, aplaižo tenais. Arba pažaidžiu. Būtų linksmiau. Turbūt neturi, nes mano katė, kai koja skaudė, ateina ir drasko toliau. Aš manau, kad turi, nes būna, koks nors gyvūnas būna sužįstas, guli, tai ateina kitas, nu, prisiglaudžia. Nu, kad aš turiu tai šunį, tai man kaip kažkas skauda, tai jis ateina, prisiglaudžia prie tos vietos, kur man skauda. Aš manau, kad neturi, nes liūtas suėda ten kokią stieną, dar kažką.
Nu, aš manau, kad tikrai turi, nes kai aš, nu, kai aš susigavau, taip sakau, ai, kaip skauda, mano šuo išgirna net gal už kokių 5 metrų, bet vis tiek prie manęs prisiglaudė ir taip lik nuliūda. Turi gyvūnai gal instinktumą, todėl kad, nu, kaip aš buvau maža su močiute, mes vaikščiojom su mano šuniu ir paskui varnos užpuolė mane ir močiutę, o šuo apgynė. Aš manau, kad turi, nu, pavyzdžiui, kaip susižeidė, tai jis pasiema, prieina, palaižo tą žaizdą, nu, ir taip geriau pasidaro ir linksmiau, kaip jis su tavimi yra. Kai nei su šuniu ten pasivaikščiot, kiti berniukai pradeda lysti, šuo apgina tave. Aš mačiau tokią laidą, kai ten dramblius užpuolė kažkokią lygą, tai vienas nudvėsė ir paskui kitas dramblis atėjo, pradėjo glostyti jį. Aš turiu žiurkytę. Nu, pavyzdžiui, mane mama apivarė, tai aš prieinu, pasiemu ją ir mane įpaguodė, kažkaip tai šilta darosi. Aš turiu, nu, 3 mažus kačiukus ir 2 didelis šunys. Tai vienas šuo ateina, apuosto tos kačiukus, nu, nieko nedaro, kitas ateina ir pradeda su jais žaisti. Aš manau, kad gyvūnai turi gailesčio jausmą. Aš manau, kad turi, nes kartais, kai ateini liūnas namo ir turi šuniuką, jis ateina visada, visi glaudžia ir tau būna links. Na, kai, pavyzdžiui, ateini namo, verki, ir šuniukas ateina, atsigula ir glaudžiasi prie tavo kojų. Čia vyriškas pokalbis, bet ir mergaitės gali klausytis. Kasgi joms uždraus?
mielas klausytojau, įsivaizduok, žmogus tave įskaudina ir nugrūna. Ar tau širdyje jo gaila? O man tai taip nebuvo. Ir man tai nebuvo, bet norėčiau, kad atsitiktų. Bet aišku, gaila būtų. Man tai buvo, kai sesė manęs, nu, jis labai mane žydinėjo ir ne, va, tavo, ėjo ir jis spintelės durys, ir durelis buvo atidarytas, jis atsitrenkė. Ir visą tokus sužaugo, galvoja, mokytoja tiesą sakė, taigi visos nedurybės vis tą grįžto, paskui, oi, reikiagi padėti. Aš sesiai atnešiau ledukų. Nu, kai mes buvom su draugėm, su sesė buvau, ir važiavo toks berniukas ir, nu, tenai, iš mūsų pasišaipė. Važiavo ir su dviračiu, tik tai nukrito. Bet jam pačiam buvo jokinga, todėl mes irgi juokėmės, mums nebuvo jo gaila. Jis nestipriai susimušė. Mano draugė per gimtadienį susilaužė ranką, tai man jos buvo labai gaila. Nu, nuo dviračio nukrito. Aš kartą ten su broliu buvau susipykęs ir paskui brolis nuėjo namo ir užkliuvo ir nukrito. Man jau pagaila tada. Ir aš ant brolio daugiau nebepikau. Pyktis kažkur dingo. Mane brolis kasdieną lenda ten kabinės, o kai kas nors įprimuša, man gaila pasidaro. Mes kaip su mama susipykom, tai buvo čiužinys ištiestas. Ir aš pastumiau ją, bet aš ant čiužinio stumiu, bet aš nemaniau, kad ją nustumsiu, o jinai tiesiog netyčia užkliuvo ir nukrito. Ir iš pradžių tai buvo juokinga, o vėliau jau pagaila norėjau padėti atsistoti. Bet mamytė nesupyko. Turiu du brolius, tai kaip jie stipriai verkia, tai man jau labai gaila, kad aš vas pat neapsiverkiu tada. Tai vieną kartą mane aprėkė brolis, nes, nu, aš paėmiau jo ledus ir suvalgiau, jisai mane aprėkė, nu, ir man labai liūdna pasidarė, tada aš nuėjau pas savo kačiukus ir pradėjau su jį žaisti. Ir linksmiau buvo. Aš, kai namie būdavo toks mano draugas, tai kai mes, jisai buvo vieną kartą susitrenkęs galvą, tai aš pas jį ten valandą buvau ir jam galvas ledukus laikiau. Man nebuvo gaila, nes jis mano buvo geriausias draugas. Šio vakaro tema – berniukai ir gailestingumas. Vaikai, o kaip jūs manote, kas yra labiau gailestingi – ar berniukai, ar mergaitės? Taip, tikrai įdomu sužinoti. Aš manau, kad mergaitės gailestingesnės. Jeigu susimuša, kad nors tai juos, tai sako, kad neverktų, jeigu mažas vaikas susimuša. Aš manau, kad mergaitės gailestingesnės, nes, nu, jos nesimuša, kaip nugrūna, nesišaipa, nu, ir viskas. Ir visada padeda kitiems. Nu, aš manau, kad ir berniukai, ir mergaitės yra gailestingi, nes, nu, jie, nu, ir berniukai kartais paguodžia, kad nevertenai praeis greitai, nu, ir mergaitės paguodžia. Aš galvoju, kad mergaitės. Nu, dėl to, kad, pavyzdžiui, nesišaipa tenais. Pavyzdžiui, kaip susimuša, visada apgina. Aš tai manau, kad mergaitės galistingesnis, nes šita, jeigu, pavyzdžiui, berniukai lenda prie mergaičių, tai kitas šitą padeda to mergaitėm, kad nelystų. Aš manau, kad mergaitės, nes berniukai dažniau būna išdykę ir labiau linkia pasišaipyti, kad susipešti galėtų. Pavyzdžiui, berniukai, tai aš manau, kad jie būna padykę tik todėl, kad prie draugų jie nori pasirodyti, nu, kai kurie tai nori iš viską, jų visi bijotų ir panašiai. Aš manau, kad ir mergaitės, ir berniukai yra gailestingi. Aš ir manau, kad ir mergaitės, ir berniukai yra taip pat gailestingi. Ačiū, vaikai, už jūsų nuomonės. Įdomu, ką galvoja suaugę apie gailestingumą. Ar vyriška būti gailestingam? Laukiame tėvų atsakymą. Manau, būti atlaidžiam ir gailestingam reikia be galo daug įdėti pastangų ir stiprybės. Yra daug lengviau panaudoti jėgą, negu susivaldyti. Yra daug lengviau nusisukti nuo žmogaus, kuriam reikalinga pagalba, negu padėti jam, pasigailėti jo, negu būti atlaidžiam. Padėti kitam žmogui tikrai nėra lengva.
viduje tarsi nori tai padaryti, bet pagalvoji, o ką pagalvos kiti berniukai? Yra labai gėda. Kaip aš čia dabar? Imsiu ir padėsiu kažkam tai. O jeigu jiems ir nesupras manęs, pradės šaipytis. Ir tai iš tiesų yra didelis iššūkis. Tiesiog peržengti per šitą supratimą. Peržengti per šitą gėdą. Pavyzdžiui, matai einančią bobutę. Tokia suvargusi. Sunkiai neša tokias terbutes. Tiesiog traukia ją prie žemės dar labiau tas nešulys. Ir matydamas tai, tiesiog pajauti didelį gailestį savo viduje. Ir iš tiesų prieiti prie nepažįstamos močiutės ir užkalbinti ją ir pasisiūlyti padėti nėra lengva. Bet kai išdrįsti prieiti prie jos ir padedi jai, antras kartas yra daug lengvesnis. O paskui ir trečias, ir ketvirtas. Ir tada matai, kai daryti gerą kitiems iš tiesų darosi lengva. Ir jauti didelį malonumą savo viduje. Viens, du, trys. Šiandien mes tariame jums sudie. Su jumis buvo Vidas, Nojus ir rubrika Čia vyriškas pokalbis. Čia vyriškas pokalbis. Bet ir mergaitės gali klausytis. Kas gi joms uždraus? Ačiū šauniems berniukams Nojui ir Vidui. Ačiū Salininkų vidurinės mokyklos 3 A klasės mokinukams. Jūs esate tikrai labai labai šaunūs vaikai. Gal aš niekad nežygiosiu armijoj ir nebūsiu raiteliu ir tikrai nešaudysiu, gal virš priešo neskraidysiu niekada, bet aš viešpaties karys. Aš viešpaties karys. Aš viešpaties karys. Gal aš niekad nežygiosiu armijoj, bet aš viešpaties karys. Viešpatie! Gal aš niekad nežygiosiu armijoj ir nebūsiu raiteliu ir tikrai nešaudysiu. Gal virš priešo neskraidysiu niekada, bet aš viešpaties karys. Aš viešpaties karys. Aš viešpaties karys. Gal aš niekad nežygiosiu armijoj, bet aš viešpaties karys. Aš maža žvaigždutė danguje norėčiau, kad visi žmonės žiūrėdami į mane sugalvotų savo svajonę ir jinai išsipildytų. Jūsų namuose radio laida Vakaro žvaigždelė. Mano mielas mažasis radio klausytojau, įdomu, ar buvo vaikai gailestingi senovėje? Kviečiu klausytis vienos istorijos, kuri parašyta prieš 100 metų. Lietuvių literatūros klasika vaikams. Žemaitė. Geroji Onelė. Augo prie motinėlės maža Onelė. Tėvelio ji nebeturėjo. Visiškai maža dar tebebuvo, kai tėvelis mirė. Onelė jo visai neatmena. Tėvelio vietoje turėjo Onelė patėvį.
motinėlė Onelė dideliai mylėjo ir niekuomet nebarė, bet patėvis buvo labai piktas. Tas Onelė dažnai bardavo, kartais ir už čiupros nutverdavo. Onelė taip buvo gera, romi, paklusni, vikri, niekuomet nesiožiavo, nei rėkė. Motinėlės ir patėvio liepiama ką padaryti, visados klausė. Rytmetį pažadinta šaukdavo ir skubėdavo žaselės išginti. Nusivariusi kur į pūdymą, į didesnę žolelę ir ganydavo žaselės. Kai prilesdavo, nusivarydavo jas į upelį, pagirdydavo. Tuomet žaselė sutūpdavo prieš saulelę ir snausdavo arba miegodavo. Žaselė į būrelių susigūžė, o senės snapus po sparneliais pakišusios. Onelė, palikusi žaseles, bėgdavo prie motinėlės, išluodavo aslą, nusimazgodavo, pavalgydavo pusryčio, mažąjį broliuką, iškėlusi iš lopšelio, nuprausdavo, apvilkdavo, panešiodavo. Kai jau numanė, kad žaselės išmiegojo, broliuką į smilteles pasodinusi, bėgdavo atgal prie žaselių. Išbėgant motinėlė ją paglostydavo ir pabučiuodavo. Kaip linksmai ir malonu buvo Onelei, kaip ji džiaugėsi, motinėlę paslaugiusi ir žaseles priganiusi. Vieną kartą Onelė, besėdėdama prie žaselių, pamatė vieškeliu ateinant pavargėlį senelį. Eina keliu senelis, vos tik gyvas. Pamažėlį kruta, dviem lazdom pasiremdamas, vos tik pasivelka. Priejas arčiau, atsisėdo po kryžium ant akmens ir dūsaudamas graudžiai verkė. Onelei suskudo širdelę. Priejusi arčiau, ji gailingai paklausė senelio. Senutėl, ko taip graudžiai verki? Kur aš neverksiu, dukteraitė? Turiu kojas žaizdotas. Skauda. Nepaeinu. Namiegi neturiu ko pavalgyti. Reikia eiti kur prie gerų žmonių. Be negausiu duonos kasnelį. Badu mirti negaliu. Neverk, aš tau padėsiu. Onelė pažiūrėjo į jo kojas, apstyrusias, juodomis karomis apvyturiuotas, suputusias, pamėlynavusias. Tai senelio duonos gabalėlį. Buvau įsidėjusi prieš pečiui. Kaipgi man iš tavęs paskutinį kasnelį paimti? Nesirūpink, aš vakare pavalgysiu. Valgyk, o aš tamstos kojas atraišiosiu ir skarelę supelį išmazgosiu. Ačiū tau, dukterai. Onelė, pritūpusi prie senelio kojų, vyturiavo sustyrusias ir pridžiūvusias skaras. Atsijuosusi prikyštę mirkė upelyje ir plovė dvokiančias jo žaizdas, o juodasias skaras išmazgojo ir patiesė ant žolyno, kad apdžiūtų. Numazgojusi senelio kojas, apdėjo lapais ir vėl aptvarstė išmazgotomis skarelėmis. Užtruko Onelė su seneliu. Jos žaselės išmiegojusios, kiek palesusios, nugūravo stačiai į vasarojų. Patėvis, pamatęs žasis po vasarojų, išsipjovė vytį ir ėjo linguodamas Onelės tvoti. Jis tarė Onelę užmigus. Eidamas išblaškė žasis iš vasarojaus, o senių žasinui taip užkirto su vytimi per koją, kad tas vargšas raiždamas vos įsirito per griovį. Paskui žvalgos, kur miega Onelė, ir pamatė,
pavieškelėje kažiką besikukštuojant. Eina arčiau vytimi linguodamas, žiūri, onelį, atsiklaupusi prie senelio kojų, bevyturiuojanti skarelėmis. O senelis, rankelės susidėjęs, akelės į dangų pakėlęs, besimeldžias už onelės sveikatą ir laimę. Patėvis susizgribo ir tylomis nuėjo šalin, atgal. Pagrįždamas dar toliau žaselės nuo vasarojaus pavarį. Seneliui nebeskaudėjo numazgotų kojų, pakramtęs duonelės, palaiminęs onelę, nuėjo toliau. Onelė, parbėgusi pietų, pasitiko patėvį. Pamatęs onelę, paskynė obuolių, davė oneliai ir paglostė, tardamas į onelės motinėlę. Mamaitė, gera mūsų onelė. Lietuvių literatūros klasika vaikams. Girdėjote žemaitės apsakymą Geroji onelė. Na o dabar namų užduotis. Pyktis stebuklingai ištirpsta gailestingume. Aš kartą ten su broliu buvau susipykęs, ir paskui brolis nuėjo namo ir užkliuvo ir nukrito, man nepagaila tada. Ir aš ant brolio daugiau nebepykau. Pyktis kažkur dingo. Mano mielas mažasis radijo klausytojau, nupiešk žemaitės apsakymą Geroji onelė. Labai gražiai iliustruok apsakymą Geroji onelė. Savo piešinius siūsk adresu. Vakaro žvaigždeliai, pašto dėžutė 3535, pašto kodas 01013, Vilnius. Tik nepamiršk užrašyti savo adresą ir telefono numerį. Šiandien su jumis jau atsisveikinu. Linkiu visiems gražių ir spalvotų sapnų. Sudie. Aš esu drąsus berniukas, labai, labai. Pelės, varlės, tarakonai, vieni niekai. Kai mama išjungia šviesą kambaryje, su tamsa linksmai kalbuosi, lyg su drauge. Su tamsa linksmai kalbuosi, lyg su drauge. Labas, tamsa, kaip gyveni? Gerai? Ir aš gerai. Aš esu drąsi mergytė, labai, labai. Ir tamsa, ir voras, vieni niekai. Kai mama išjungia šviesą tamsą, saldžių tau sapnų. Aš esu drąsus berniukas, labai, labai. Aš esu drąsi mergytė, tikrai, tikrai. Mūsų baimės jau pabėgo, toli, toli. Su tamsa susidrauga, susidraugauti
Laidą remia Spaudos radijo ir televizijos rėmimo fondas.